Laidą remia psichoterapeutas Maksimalietis bei jo knyga Totali blaivybė ar totali kontrolė. Sveiki, mėlyjei, su jumis laida 0 laipsnių ir aš jos vedėjas Ignas Bakėjus. Šiandien braukiu ašarą, arba kaip tik net nebraukiu ašarus, o tokį darau kažkokį tokį, arba va tokį, va, kad jau yra 52 laida ir jinai yra paskutinė, bet kaip būna, jeigu tiek turėjo išeiti, vadinasi tiek ir užteks. Jeigu turės išeiti dar daugiau, tai atsiras ir finansavimas, atsiras ir kiti dalykai ir mes šitą laidą tęsim toliau, nes mes matėm, kaip jinai keitė žmonių gyvenimus. Ir kaip jau Jūratį minėjau, bitinai tai, kad paskutinės laidos yra tokios jos jautriausios, gražiausios, įdomiausios ir kažkom nestandartinės. Tai šita laida neišimtis, jinai nestandartinė tuom, kad čia bus pora, tai yra du žmonės, mes jau kalbinom brolius Gataveckus, jie irgi buvo poroj, bet jie skaitos kaip vienas, nes jie dvinukai, jie atskirai negali, tai kaip ir vienis. O čia yra pora, vyras ir moteris, jie yra tik ką šviežiai susituokę. Šitas geras, ne? Ir žmogus, tas, kurį mes norėjom pakalbinti, jisai sako, ei, aš labai gerai jausčiausi, jeigu mano vyras, šitas geras, jeigu mano vyras sėdėtų šalia manęs, nes jisai man yra mano apsauga, mano ramybė ir taip toliau. Tai šiandien mes kalbinam menininkę ir jos vadybininką, reikalų, organizatorių, kažkaip taip, nu taip labai, žinai, tas labai vadybininkiškai. Labai vadybininkiškai pasakiau, soriukas. Tai va, tai Jolita Vaitkutė ir Silvestras Dikčius. Susipažinkit. Labas. Labas. Labai malonu. Ačiū, kad atvykot. Į mūsų namus. Ačiū, kad mes atvykom. Jau dovanu mano herojus. Knyga apie My Hero sistemą, sportą, mitybą, sąmoningumą. Mačiau Vaidos Kurpienės knygą Balansą. Skaitot? Mes su Vaido Kurpienė bendradarbiavome. Jis mums daro mitybos planus, tai yra mūsų bendruomenės nariam. O aš aprašiau tą dalį, kaip iš sporto pereiti į mitybą, iš mitybos pereiti į sąmoningumo dalį ir, žodžiu, kokių rezultatų tikėtis ir kaip žmonių gyvenimai keičiasi. Tai aš manau, kad jums galbūt ir ne ir tiks tai. Jėga, geras. Ačiū, išsidėsim tą lentyną. Jo, ir tarp... Skaitysim nuo vidurio, manau, nes jau esam pažengę kaip tą srityje, tai jau ten tokią gilesnę dalį visim. Gerai, labai gerai. Ir dar apie ką... Galima suprasti, kad eini pas žmogų į svečius, tai kas pas jį tenais ant lentynos, kokios knygos, pagal tai galima daug apie žmogų pasakyti, kuris dabar yra, tai va, tai aš dar net nespėjau apžiūrėti. Žiūrėkit, tai galbūt toks pirmas klausimas, kas jūsų gyvenime šiai dienai vyksta, jūsų abiejų gyvenime, nes iš to, ką supratau, tai jūs kartu dar visai nedaug. Nu, ne aš čia, žinai, tas sprendėjas, kad kiek čia, jūs čia du gyvenimus, tris gyvenimus, vieną gyvenimą, bet tai yra metai laiko ir tai yra pakankamai toks trumpas laiko tarpas, bet jau ir santoka, jau ir daug dalykų bendrų kartu. Kuom šiandien gyvenat? Gyvenam pirmiausia turbūt to, kad pradėjom, nekalbant apie santoką ir apie visus, kad pradėjom kartu dirbti prieš keletą mėnesių ir čia toksai didelis pokytis. Manau, ir Jolitos gyvenime, ir tuo pačiu mano, nes iš kito buvo kažkiek laisvai samdomas ir dabar kaip apibūdinai Jolitos vadybininkas, galbūt vadybininkas, ne visai tinkamas žodis tam, ką mes kartu veikiam, bet tebūnie. Tai toksai vyksta labai daug mokymosi, kaip veikti to veikloje, kaip būti tuo laisvai samdomu žmogum ir kai dirbi dviese, kaip nepasiduoti kažkam pagundom, tarkim, nieko neveikti arba veikti tai, kas yra maloniau ir nedaryti tai to, ko ir ką reikia tuo metu. Tai čia turbūt viena tokia sritis. Ta sritis tai, kad mes abu linkę į kažkokį tai tobulėjimą ir ieškojimą ir mes bandom nuolat keisti tą savo gyvenimą, gerinti iš principo savo tobulėjimą, kažkokį vidinį tobulėjimą. Iš esmės, tas darbas kartu sutikia tokią terpę, kurioje galima kartu tobulėti, nes turi bendrus tikslus ir reikia ieškoti būdų ir kelių, kaip tai pasiekti. Ir jeigu tai padeda patikti discipliną, tai tu ieškai kaip tą discipliną savo gyvenimą įsivesti. Ar kartu sportuoti, ar kartu valgyti ir valgyti kažką tam tikrą maistą. Ar nevartuoti kartu, neiti vakarėlius. Kaip tai atrasti?
Tai man atrodo, kad mums abiems labai paprasta tai daryti. Nu, tai nėra paprasta iš esmės, bet daug paprasčiau daryti nei pačiam vienam ir į to keliu kartu. Dabar apie tai, kas tu esi. Nes Silvestras žmonės prisimina iš televizoriaus, kuriame jo jau nebėra 5 metai. Tu pats minėjai, ne, tai tu vesdavai laidas apie orus. Aš buvau pranešėjas. Aš buvau pranešėjas meteorologas. Jo, tai va, tu ten buvai, tai tu tą žinai. O tu, bent jau aš apie tave sužinau tada, kada aš pamačiau, man atrodo, per kažkas pasidalino ir aš pradėjau tavo darbus žiūrėti, analizuoti ir man ten toks, eik tu savo, bet geras, tai čia iš žemių, o čia iš tipo desertų, o čia iš pinigų, iš milijonų ten tų litų, 8 milijonų litų, tai žinai, man toks klausimas va tada kyla iš to, ką tu dabar, ką aš dabar ką tik tai išvarinau, iš kur tu atsiradai, gal tu jau esi seniai, tik tai aš gal nesu iš meno srities ir nelabai žinau, tai man labai įdomu, nes tikiu, kad mus dabar žiūri daug žmonių, kurie domisi, nesidomi, tai papasakok tiesiog ir tuo pačiu man, ir tuo pačiu kitiem žmonėm, kokia tu menininkė ir kada tau tai atėjo, nes tu tikrai šedevrus kuri, tu kuri šedevrus. Čia kiekvienam spręsti. Jo, tai aš, mano. Aš pati negaliu sakyti, man tai šedevrai, nes aš tiesiog kuriu ir darau kažkas dalykus ir kiekvieną kartą jau sukūrus galvoju, kad gali dar kažką sukurti geriau. Tai aš dirbu su menais, turbūt taip galiu pasakyti, kuriu vizualiosius menus, kuriu labai plačių medžiagų spektrų, tai yra nuo maisto iki žemė, kaip įvardinai. Tai kuriu instaliacijas, kuriu tai, ką žmonės gali suvalgyti ir būtent šiuo laikotarpiu pasitrojasi tai, ką žmonės gali suvalgyti ir gražėtis tuo. Tai, kad tai būtų valgomas menas, skanus, kvepiantis ir duotų daugiau nei vieną pojūtį. Geras. Kaip tai atsitiko tavo gyvenime? Tu visą laiką tokia buvai ar čia dabar prieš 2 metus, žinai, o dabar dar pradėsiu tai daryti? Tai mano pačios paauglystės svajonė buvo gan kryptingai kitokia. Tai buvo politika, aš norėjau tapti politikė. Jau kryptingai tuo ir galvojau, kad vadovausiu į partiją, galbūt arba ne į partiją. Dabar, kai tu tai sakai, man toks jokas, žinai, nes tą, ką tu kuri, tai yra totaliai visiškai kitai. Jo, bet paskui supratau, kad iš tikrųjų mano stiprioji pusė yra kūryba ir būtent idėjų kažkoks generavimas. Ir man net nemalonu daryti tai, apie ką aš ką tik kalbėjau, apie politiką. Galbūt tai jis kažkada kaip hobis, kaip kažkada tai šalia veikla, bet nemanau, kad tai bus man pagrindinė veikla. Tuo tarpu aš ir apie menus sakau, kad jie yra mano kažkoks tai laikinas gyvenimo laikotarpio veiksmas ir aš dabar tai darau, bet galbūt nedarysiu tai po 10 metų ar po 5 metų. Geras. Tai menai atėjo labai taip paprastai, aš ten ir meno mokyklą lankiau ir ten dariau, piešiau daug, iliustravau, kūrų marškinėlius ir galiausiai pradėjau ieškoti kažkokių tikresnių technikų, kurios yra mano unikalios ir man labiau patinka nei peštukas. Kas man dar labai įdomu, kaip jūs susipažinot? Kaip gali susipažinti, nežinau, toks kaip tu su tokia kaip tu? Mes susipažinom iš tikrųjų labai tokioje netikėtą erdvėje, mes susipažinom prekybos centre. Okei, dar vienas keistų susipažinimo vietų sąrašą. Prekybos centre šokolado skyriui antrą nakties. Ai, tai čia turbūt maksima, Mindaugo maksima. Taip, čia tame, kur šalia dabartinių mūsų namų yra. Geras. Tai čia gal ir kišiausia mūsų dalis suėjimo kartu. Ir, okei, tai gerai, perka šokoladą ir kas tada? Ir next thing you know, jūs gyvenat kartu? Kad... Tokiu metu antrą nakties ar pusę trijų, šiaip nėra daug žmonių prekybos centre, tai tiesiog ten labai lengvai gali vykti kažkoks pokalbis ir jisai vyko. Jisai vyko, pradėjot kalbėtis apie ką? Jo, oi, dabar sunku būtų prisiminti, skirbėt, apie mes ką mes prieimtų. Naktį... Svaigio namelės buvo iškart tą pačią naktį. Bet mes naktį labai ilgai kalbėjomės, Ta pačią naktį? Taip, labai ilgai kalbėjomės. Eik savo. Ta prasme, Maksimui? Ar... Ne, paskui nėra Maksimui, paskui parkė kažkai. Bet... Kol valgė šokoladą? Šokoladą mes kažkaip net ir nesuvalgėm paskui jo. Pasimint dar kupriniai 2 dienas tam buvo. Bet taip, mes sužinom taip ganėtinai keistai. Ir paskui viskas kažkaip vyko labai greitai. Tai mūsų pažintis ir po 3 mėnesių mes susirengėm, kad norim susitokti. Nerealiai. Kas man vat, šitoj visoj
situacija įdomiausia, kad aš pamenu irgi savo su žmona tą visą virsmą. Tai aš ją pirmą kartą pamačiau, aš jai tą pačią dieną pasiūliau ateiti dirbti į tą vietą, kur aš dirbau, jinai žodžiu manęs paklausė atėjo. Tada aš ją apšokinėjau nuo ryto iki vakaro, kad nei ten to nedarytų, no nedarytų, kad čia pasidėk, aš jau tau valgydžiu, kad nešvirti toliau ir taip toliau. Ir po 2 savaičių mes jau gyvenom kartu. Ir realiai aš tą akimirką suvokiau, vat po 2 savaičių, kai apsigyvenau, aš jau noriu bestiją, noriu žiedą dabar nupirkti, pinigų neturiu, žinai, nu ir taip toliau, ir taip toliau, ten tokie reikalai. Tai, kai dabar klausau jūsų, kaip fainai eikti savo. Tai, man atrodo, lemtingi dalykai vyksta labai greitai, nes jie tiesiog taip įvyksta ir tu nebesigrėši, bet gal tiesiog taip yra. Na? O gerai, jūs susitikot, čia va tarp eilučių pradėjau girdėti, žinai, kad mum kartu lengviau, visokie pokyčiai, ten atsisakyti kažko, kažkur kažko neit. Kas vyksta jūsų gyvenime dabar, ko jūs atsisakinėjat, kaip jūs gyvenat, nes matau tų knygų tinkamų, tokių, žinai, apie mitybą ten, apie sąmoningumą domitės ten, jo labiau, kad šitą laidą yra apie 0 laipsnių ir nu, visi, kurie čia atsišaukia, tai jie yra kažkokiu metu nustoja vartoti ir iš vis nebevartojantis, tai galbūt kažkokia ten savo istorija turite apie tai. Mūsų istorijos turbūt šiek tiek skiriasi, ta visa priešistorija, kol mes susitikom. Jo, tavo kokia istorija. Mano istorija, tai ganėtinai ilgai aš turėjau tokių ilgų laikotarpių, kai atsigydavau alkoholio, tam tikrų metų pastebėjau tiesiog, kad kai labai retai ten išgeria laus, tai paskui labai mažas kiekis to labai sukelia didelį nemalonumą. Ir ten sako, čia išgeri šampano taurę ar vyno taurę, tu paskui jau tik kelias valandas tam tikrus kažkokius tai ne visai malonius jausmus. Ir tas 15 minučių toksai nuotaikos padidėjimas visai nebevertas tų kelių valandų kažkokio tai diskomforto. Ir tai turėjau tokių gan ilgų laikotarpių, kai atsiskydavau alkoholį, ilgiausias truko daugiau nei metus, bet vėlgi tam tikrais momentais ar pritrūkdavo motivacijos, ar ten kažkoks tai spaudimas būdavo iš draugų ar kolegų, kad čia gal reikia išgerti šampano ar vyno ar dar kažką, tai ar tiesiog būdavo kažkoks tai sunkus laikotarpis gyvenime ir vėl ten kažkur tai užsukdavau į barą. Tai tiesiog grįžęs po ilgos kelionės, kur keliavau į Spaniją ir ten buvo kažkiek vyno 2 mėnesius. Ėjimo, ne? Ėjimo gavosi 40 dienos viso, bet visą kelionę užtruko beveik 2 mėnesius. Luktau, sakau, ne, man visada yra įdomu, kad jo žmonės taip, jie taip greitai prabėga pro tą, ką jie padarė. Man pagrindinis klausimas, kuris tada kyla, kodėl? Ta prasme, kaip galima sugalvoti varyti Camino de Santiago kelią? Norėjau kažkokio aktyvio atostogų, iš pradžių galvojau gal kalnus eiti, bet kai prisiminiau, kad yra ten toks kelias, aš turiu, kad jis idealiai tiesiog man tinka, ten yra kažkokia tai dalis sporto. Yra kelionė, tai yra pats toks autentiškiausias keliavimo būdas, tai yra eiti pešiomis. Važiuoti automobiliu arba skristi, tai iš tikrųjų tai net nėra keliavimas, nes ten kelio elementas toksai kelio ir kelio, kurios reikia lankstyti einantis, kaip ir nesusijungia iš principo. Tai tas sprendimas buvo priimtas toks, nes aš norėjau kažkokios tokios kitokios visai patirties. Tai buvo labai lengva jį priimti ir ten išeiti. Ir vienas linksmiausių ir įdomiausių dalykų, kurio įvyko gyvenime ir tokių atnešęs labai gerų pokyčių, tiesiog žinojimo, ko nori iš gyvenimo. Ir dabar aš manau, kad kai Jolita sustiprins savo fizinę formą, nes ten iš tikrųjų reikia būti ganėtinai tvirtam, tai mes eisim kartu gal kažkokį trumpesnį variantą po kelių metų ir panašiai. Tai tiesiog grįžęs, aš jau žinau, kad aš vėl čia to alkoholio kaip ir atsisakysiu, nes ta būsena, kurioje buvau jau ilgą laiką prieš tai, jinai buvo labai gera ir tiesiog žinau, kad grįšiu ją. Ir kai sutikau Jolitą, mes įsikalbėjom, kad abu to paties norim, nors tuo metu jau kaip ir buvo atsisakęs alkoholio. Ir buvo labai lengva tiesiog testi tą visą dviesę. Nereikėjo jokių net pastangų iš principo, ypač ten pirmus keletą mėnesių, paskui vėl prasidėjo kažkokie tai iš aplinkos ten, nežinau, šventas spaudimas ar kažkas tai, kodėl čia taip nedaro. Taip. Susipažinom su Jolitos tėvais ir aš manau, kad jiems tai turbūt, aš atrodo keistas, kažkoks čia va, žentas, toks, kuris neišgeria čia alaus eis, arba jie man nuperka be alkoholinio alaus kartais. Tiesiog, tai jau yra keista, bet rūpinasi, jie pripratoma. Dilė rūpinasi, tai tuom galim pasidžiaugti. O kodėl tu? Nes nu, tu esi mene ir mene ten visko yra, ne? Ten ko tik tai nori semk šaukštis. Ypač dėl to, kad žmonės sako, kad va, tu esi mene ir kodėl tu nevartoji, nes kaip ir turėtum vartoti pagal savo personą kažkokį. Bet man nepatiko niekada apsvaigimo jausmas ir man jisai nebuvo artimas. Ir dažnai aš turėjau tokį labiau socialinį vartojimą, kai
atvesti su draugais ir geri vyną ar ten dar kažką. Ir tai yra toks labiau bendravimo, kažkoks susitikimo epicentras taurė, kurią tu keli. Arba maistas gali būti, arba maistas su alkoholiu. Bet kai aš tvirtai nusprendžiu, kad man tikrai nepatinka, aš to atsisakiau ir ten buvo metai, turbūt irgi laikotarpis ilgiausias, kurį nevartojau. Tada ten vėl paslydau, jau tiek galiu pasakyti, tai buvo tiesiog pasirinkimo. Kai žmonės sako paslydau, tai man iš karto vaizdas tai, bananas, slystelė. Galbūt nebuvo paslydimas, galbūt tiesiog, tiesiog nuosprendis, kad nu, aš dabar nusprendžiau tiesiog išgerti ir tai nėra nei blogai, nei gerai, taip, tai tiesiog yra taip. Ir po to mane truputį įstatė į tokį rėmą, kuris man atrodo dabar labai geras, mano liga. Aš sargau bipolinių sutrikimų ir čia buvo viena priežasčių visiškai nutraukti, nevartoti, nieko nesviginti. Ir kadangi aš nevartojau prieš tai, man nebuvo sunku tai padaryti. Bet pati liga atveju tokia disciplina, į kurią reikia kažkaip įtilpti, su ją gyventi, kad galėtum tiesiog gyventi paprastai kaip normalus žmogus. O kas čia per lygą buvo, neišgirdau? Bipolinis sutrikimas yra hormoninis balansas smegenyse, kai vienu metu vyksta manijos arba depresijos. O, geras. Wow. Ir žinai, kas yra, kas man keisčiausia arba galbūt liūdniausia, kai žmonės išgirsta tokias diagnozes, jie nepuola. Nu, ta prasme, tai, kas atsitinka, tai yra kažko pasekmė. Nu, tarkim, nežinau, mano gyvenimo būdo, dar kažkas. Ir man tai ateina kaip ženklas. Taip, hey, look, sustok. Gerai, dabar sustok. Pažiūrėk, va, matai, va, tau lyga. Ir tu dabar, jeigu nori, kad nei ten kažkur dingtų, kažkaip tu ją išsigytum, žiūrėk, tau reikia daryti tą ir tą, ir tu toks, aha, gerai, bet man čia taip gera. Ir žinai, žmonės, bet tarkim, aš ką girdžiu, tai labai išmintingai priemi ir tai padarė, bet yra žmonės, kurie toliau nepaiso to ir toliau varo žemyn. Ir tada būna jam kūnai, žinai, atsako ten lygos, mirtis ir visi kiti dalykai. Aš manau, kad tai susijęs daugeliu aspektų. Vienas iš jų yra tai, kad ypač tokias lygas kaip manoji, tai yra psichinis sutrikimas visgi ir yra depresija, yra manija, tai mano yra tiesiog tarp depresijos ir manijos. Toks lyg ir tame būni, ir tame būni. Tai labai sunku pripažinti savo ligą ir iš tikrųjų suvokti, kad tu esi sirginės, kaip vyksta tai galvoje, o ne, tai nėra sulūžus koja, nes sulūžus koja yra labai elementaru ir tu matai, kad nu, taip, jinai sulūžo, jie reikia gipso, bet kai tu sergi iš vidaus ir tai yra psichinis sutrikimas, tu galvoji apie tai, kad nu, tiesiog tai yra manyje, aš to nematau, tai vyksta, aš to nesuprantu, man sunku suprasti, kaip tai vyksta ir labai sunku pagauti momentą ir tai priimti ir pripažinti, kad tu reikia kažkaip kitaip gyventi, kažkaip gydytis, kažko nedaryti, kad būtum tiesiog galėtum savo normalų gyvenimą, kaip gyvena visi žmonės. O tau kažkas tai pasakė, kad tu dabar tu žiūrėk, ten sportuok, nevartok alkoholio, ten, nu, tipo, sveikiai gyvenk. Kas tai pasakė, ar tu čia pati, aha, liga, gerai, ką man daryti, tai turbūt tas padės, žinai, va, šitą labai patiksinti reikia, žinai, dėl ko aš taip darau ir dėl ko klausiu, nes galbūt tą turi daug žmonių ir jie nežino tiesiog kaip. Ir jeigu jam daktarai nepasako arba pasako, bet ten biški, biški, žinai, tai tas biški toks, kažkam biški va toks gali būti, o kažkam biški. Tai va, būtent, iš kur tu? Būtent, kad nepasako gydytojai ir labai retai pasako. Ir bet kaip ir turėtų pasakyti šalia to. Man tai truko 2 metus susivokti, kad aš turiu gerti vaistus, iš tikrųjų gerti vaistus, kad tai yra labai svarbu, kad aš turiu kitaip truputį gyventi, nei gyvena mano bendramžiai. Ar kiti žmonės. Ir tie 2 metai man kainavo ten krūvą ligoninių, ten visokių savo atsakymo darbo, kad aš negalėjau dirbti, turėjau būti ligoninės lovui, negalėjau daug daryti dalykų. Ir po to tiesiog skaičiau, kalbėjau su žmonėm, kurie taip pat patiria, taip pat išgyvena tai. Ir tiesiog atradau tai, kas man labiausiai tinka. Aš dabar tai, aišku, einu, tai nėra, kad aš jau atėjau į tą vietą, o jau čia esu visiškai perfekt, čia tobulą sportuoju, čia viską darau, valgau nuostabiai, gerai mityba. Ten taip nėra, bet aš tiesiog bandau kažkaip tai įeiti. Ir kol kas iš to chaoso, kuriame aš buvau, tai dabar yra daug geriau. Ir Silvestras man tikrai labai daug padeda būti tame savo linijiškume ir mažiau šakinėtis per savo emocijas, per savo kažkokius tai depresijas ir manijas, kurios būdavo didžiulės ir jos būdavo labai kenkėjiškos mano gyvenimui. Tai kaip? Iš tikrųjų vienas iš tokių didelių man postumų buvo partneris, kuris padeda išsipranti mane ir padeda man eiti to keliu. Ir tai, kad mes kartu nevartojam, tai iš tikrųjų padeda ir mano lygai labai stipriai, nes tai yra, aišku, ten kažkoks emocinis, ten pasikeičia klimatas, ten, nes tą partneris nevartoja.
ir tiesiog tu pats stipriau jauties, nes nesi vienas. Žinai, aš tiesiog galvoju, kad kaip gyvenimas turi tokių įdomių kelių, nus savo, žinai, šokoladiniai vidurį nakties įstiko. Tu kentėjai labai stipriai nuo to, kas tau buvo, ne, ten, va, sakai, porą metų, ligonės, kiti dalykai. Ir jo, pagavai mintį, pradėjai keistis, tai va, žiūrėk, susitik savo gyvenimo vyrą. Ir bam, jį susitinki, žinai. Toks, nu, tipo, gyvenimas nuostabus, žinai, kai, va, pagalvoja apie tokius susitikimus. Esat kartu, turit vienas kitam daug palaikymo. Kas nuo to vyksta jūsų gyvenime dabar? Nu, ta prasme, vat, jisai atėjo, ar tu atėjai, žinai, kaip kam, nes vat, tu įvardini, kad, žinai, jisai atėjo. Bet aš tikiu, kad ir tau jinai atėjo ir ten labai daug dalykų išsprendė. Tai ką išsprendė moteris tavo gyvenime? Tai ko gero, man kaip ir likti reikėjo kažkokio tai stabilumo ir tos bendros krypties, nes pastebėjau, kad labai santykiuose žmonės būna. Tas skirtingumas, jisai nėra tai, kas trukdo, bet tas judėjimas skirtingom kryptimis yra tai, kas skiria ir tai, kas trukdo iš principo. Tai šiuo atveju radimas kažkokios tai bendros krypties, tai yra, jeigu mes kalbame būtent apie alkoholio atsisakymą, jisai vėlgi labai sujungia, nes būdami kažkur tai nenamie, kitoje aplinkoje mes visą laiką esam dviese ir mes esam toks kaip brangalis ir sujungti kartu ir veikiam tą patį. Iš principo, jeigu mums ten nejaukiai jaučiamės kažkur vakarėlį, mes laiką galime sugrįžti vienas į kitą. Ir taip, varom iš čia arba ten palaikymas. Ir tai neužsibūti ten, kur nepatinka ir panašiai. Nes jeigu būtų skirtingos tos nuotykos, tarkim, ten, nežinau, kaip dažnai būna, kad ten vyras mėgsta kažkokio vyno gerą, moteris mėgsta vyno gerą, o vyras to atsisako, Tai ko gero nebūtų taip sklandu viskas ir apstai atneša į santykį daug labai tokio santykius daug disbalanso, ta prasme, kad tiesiog ir troškimai pradeda skirtis. Ir kai tie troškimai pradeda skirtis, tai ir judėjimo kryptis jau nebe viena. Tai aš manau, kad tai, kas mus jungia, tai kad mes judam vieną kryptim šiuo metu. Gerai, aš pamenu, su žmona mes turėjom tokį vat, irgi situaciją, tai vat, jum labai pasisekė, iš tikrųjų, nežinau, kiek ten buvo ten to, žinai, kad dar tu biškį galvojo, dar ne biškį galvojo, pas mus buvo taip, kad aš nusprendžiau, jis sako, nu tai sėkmytės, nes aš dar nenusprendžiau. Ir vat, to tūso buvo, žinai, kur aš atvažiuoju, jau ten įsismaginimas kažkoks ir man jau taip darosi toks ugly, žinai, taip šlikštu ir aš toks, ai, tai gal aš važiuoju, žinai, ar paskui ten vidurį nakties atvažiuoju, mūsų paimsiu, mes čia jau žodžiu gatavos, tai aš vietoj taksisto keliuosi naktį važiuoju ir tas buvo periodas, jis ten buvo keli mėnesiai, bet aš jį tikrai prisiminu, bet ne dėl to, kad jeigu ten būtų daug pykčio tame man, bet tarkim į mano dabartinę žmoną arba ten jos draugės, tai vienai būtų buvo, bet aš toks, gerai, nu, jūs pasirinko tokį kelią, aš kitokį, bet vat, kaip tu sakei, Silvestrai, tai buvo labai panašiai, va taip. Pradėjo kryptis, va taip, aš į sveikatinimą, žinai, o čia dar biški kažkur aš su draugiam noriu pabūti ir va dėl ko džiaugiuosi dėl jūsų, kad jūs dviese nusprendėt tvirtai, žinai, viskas, kuriam šeimą, žinai, apsigyvenam, ten darom, palaikom vienas kitą, ten vaikai. Taip, žinai, vaikai. Apie vaikus, mes dar turbūt nekalbėsim, bet ką dar tai leidžia, tai partneris tiesiog gali tapti to geriausių draugų, nes paprastai, kur yra alkoholis, tai yra einam išgerti su draugais. Taip. Ir kai tau nebereikia eiti išgerti su draugais, tai tavo partneris gali tapti tavo geriausių draugų, nes tu su juo būni kažkokioje tai situacijoje, tai tau nereikia kažkaip tam pasiplauti, kad tu galėtum išgerti ir ieškoti dar kažkokių tai draugų, kurie šiaip gyvenime kaip ir egzistuoja, bet aš manau, kad partnerio su tapatinimas su geriausiu draugu irgi yra labai svarbu ir tas kartu atsisakymas alkoholio tai labai leidžia lengvai pasiekti. Kas dabar jūsų gyvenime vyksta? Ir kažkaip dabar, žinai, taip kalbu, aišku, mes apie alkoholį kalbam, bet šiaip bendraja prasme daug dalykų gal jūsų gyvenime buvo ir nebeliko. Tai ar gali tai būti, kad jeigu, pavyzdžiui, žmogus sugalvoja, žinai, kad nori keistis ir jisai ten turi to alkoholio, tai ar jums taip atsitiko, kad jūs atsisakė to ir pradėjo viskas kažkaip ten stipriai labai keistis? Tai aš prisimenu tą momentą, kad kai mes susitikom, tai buvo gan toks palankus metas, nes buvo tokia nauja pradžia ir mes abu turėjom visiškai švarų lapą, mes abu nedirbom tuo metu, galėjom nuolat kartu būti, galvoti apie tai, ką veiksim. Angliškai tai yra, life has strange ways. Nu, ta prasme, tikrai tokie keisti būdai. Nedirbom, galim būti, nori tik į vakarą. Taip, tai mes ir buvom ir tik į vakarą kartu, ten lipom ant stogo, ten kalbėdavomės ir du kalbėjom apie savo viziją, kaip mes savo gyvenimą norime tvarkyti. Ir kadangi turėjom visišką laisvę tam, kaip jį tvarkyti, mes taip pritvarkėm. Ir manau, kad mums visai gerai sekasi to eiti.
Na, bet vis tiek mes esam šio kelio etape. Tai, taip, tai, tai nėra finalinis taškas. Mes dabar pradėjom kartu bėgioti, bėgiojame pasirinkom kažkokį paprasčiausią sportą, kurį lengva kartu daryti. Galbūt mes pereisim prie kažkokių sudėtingesnių sportų, kurios veiksim kartu, bet tai, tai yra... Jo, čia yra už kelių šimtų metrų mūsų sporto erdvė, My Hero, kur tikrai galite ateiti ir su savo kūno svoriu sportuoti. Arba čia nusileis nuo kalno, trečiadienį, 6:30, tiesiog ateik bėgti per miestą ir kartu nuo karto padaryti kažkokių pratimų, kur susirenka žmonės. Nu, tai nemokamai vyksta, bet apie tai vėliau. Mhm. Tai apie, to, apie tos pokyčius, na, aš nežinau, kaip, kaip ir sakiau, pokyčiai, jie nebūna, kad tie svarbus pokyčiai, aš netikiu, kad jie gali vykti kažkaip per vieną naktį. Galbūt būna žmonių, kuriem, kuriem tai vyksta, bet bent jau mano atveju tai buvo kažkas vis laik judėjimas tą kryptimą. Jolitos atveju vėlgi tas judėjimas link sąmoningumo, jisai tęsiasi kurį laiką ir dabar, kai mes esam tokiam nuolatiniam buvime, tam, tam sąmoningesniai, tarkim, būsenoje ir manau, kad tą sąmoningumą galima dar labai stipriai didinti, tai tampa netgi sudėtinga kažkaip apibrėžti, kad čia kažkas labai įvyksta, kad kažkokie tai ten nušvitimai, jie galbūt mažai įvyksta dažnai, bet nevyksta tokie dideli, nes man atrodo, kad ta judėjimo kreivė visą laiką yra aukštyn. Jūsų gyvenimą dabar. Tai stengiamės, kad būtų aukštyn, nes galima ir, ir stovėti vietą, kad eisi žemyn. Tai tiesiog mūsų tikslas yra, kad neatsigrįžinėti ir, taip prasme, neįti atgal, eiti tik į priekį. Gerai. Kaip sekasi kartu dirbti? Būna parom ten visaip, kaip atsitinka. Tai gerai, jūs ten einat į sąmoningumą ir kažkaip, vat jūs sėdat šnekat, visko būna, ne visko būna, ar labai viskas tik gerai. Kad kartu dirba. Gal mes mokamės, labai daug mokamės kartu dirbti, nes man tai, man tai labai gerai, nes aš gyvenu visiškai chose ir mano darbas buvo labai chaotiškas ir tai buvo nuolatinis savęs, nežinau, kovos su savim, aš turiu atsikelti ryte, ten kažkaip kažką padaryti, kažkokį projektą sugalvoti. Dabar esame struktūra, kuri man yra nauja, bet to pačiu yra visiškai traukinti ir palaikanti, nes yra Silvestras, kuris viską žiūriu, sužiūriu, kad viskas vyktų. Ir aš dabar jaučiuos geresnį darbuotoją pati, nes, nes tiesiog įvyksta dalykai, nes seniau ne visada vykdavo. Tiek dėl to, kad aš šiaip chaotiška būtų, tiek dėl to, kad aš sirgau ir ne visada galėjau tai įgyvendinti. O dabar atsitiko toks balansas tarp darbo ir, ir gyvenimo. Nes prieš tai irgi buvo darbas ir gyvenimas labai kartu. Ne, aš visiškai sutinku. Aišku, kad kai dviese dirbi ir dirbi, tarkim, namie, kaip šiuo atveju mes, mes einam į susitikimus arba važiuojam dirbti kažkas tai vietą. Laidą remia psichoterapeutas Maksimalietis bei jo knyga Totali blaivybė ar totali kontrolė.